Neseniai prisijungėte prie Raseinių komandos. Pristatykite save, iš kur esate, kur seniau rungtyniavote. Aš esu Augustas Žilinskas iš Kauno. Mano karjeros stotelė buvo Akmenės komanda, naujosios Akmenės, o dabar prieš pasikeidžiant žaidėjų perėmimo langui prisijungiau prie Raseinių. Kaip sekasi, kaip priėmė Raseinių komanda? Labai šiltai priėmė visi, nemažai pažįstamų, labai faina komanda, tiek jaučiasi tas klimatas, mikroklimatas, treneris labai geras, vadovas, labai viskas faina. Jau keletą rungtynių sužaidėte su šia komanda, kaip vertinate savo pasirodymą per tas rungtynes? Praeitą savaitę nieko negalėjau kažko daugiau pridėti, nes buvau tik po pirmos treniruotės, tai nežinau dar tikros savo rolės, tai maždaug bandžiau padėti daugiau gynybui negu polime. Tai, o šias varžybos pirmos namuose tokios, tai iš karto toks kaip ir debiutas. Labai gera atmosfera visur, triukšmas, tai tas iš karto jaučiasi toks jaudulys, tas pakilimas toks ir viskas labai gerai buvo. Rungtynės susiklostė tokios kaip play-off lyga tokia. Žaidėm taškas tašką, biškį buvom labiau nuvyję, po to pasivijo priešingai, bet kol kas labai gerai. Svarbiausia, kad laimėjom abu mačius. Antanas Maladės.